Kurtas iki vieno. Didinas įsiveržė į priekį. Įsiveržė į priekį, Milleris! Patrikas Milleris! Koks. Nes po šių rungtynių tikrai tas centras atvyks. Taigi Rokas Gustys yra ir jo žaidimas yra labai svarbus komandai. Firminiai gabo puskabliai. Netgi ne puskablis, sunku, pusiau puskablis. Ketvirta. Išties, lyg sau primintų, kad štai dabar reikia pažaisti vardant komandos, o dabar aš galiu dar smeigti trit. Pirmieji čia buvo taiklų Žalgirio baudų metimai šį vakarą. Taip, taip. O Patrikas Milleris bando naudoti savo raumeninų prieš Lekavičių, tiesa ten. Vienus iš principinių varžovų prameta iš pokrepšio, Gediminas Orelikas. Vilties šiaudas. Utenos Juventus ir Patrikas Milleris. Kokie ilgi žingsniai. Milleris, kokia drama Utenoje. Utenos Juventus gerbėjai dabar jau vieningai skanduoja miesto vardą. Milleris, tai bus metimas. 60. Keinas. Šurskis. Suklupo Normantas ir Patrikas Milleris, nors ir nėra pats patikimiausias metikas, bet iš statinės padėties. Jis yra taikliausias lietkabelio snaiperis. Čia prameta Peinas, bet Patrikas Milleris ima kamulį po varžovų krepšių. Dar kartą Adrianas Peinas. Tai yra dauguma Utenos krepšininkų. Čia Milleris vagė kamulį, pabėga. Iš viršaus. Galimybė ir... Irgi šiek tiek prisidėjo prie šios Butkevičiaus klaidos. Nesėkmė ištiko, geras derinys, dupliškai. Septintasis Džordžio Gagičiaus taškas. Keurai pro Radiševičių kiti. Milleris neleidžia jam vertis į dešinę Smitas. Peinas iš trijų taškų zonų. Kai matosi, dar penktadienį Kauno Žalgiris pradėjo rungtynes su Fenerbahčia su tokia energija, su tokiu vėju, su tokiu nusiteikimu. Atrodė, kad žaidėjai dvigubai greitesni. Gustys. Milleris, kokios staigios rankos, apvagė Vaidą Kariniauską ir pabėgęs grūdą kamuolį iš viršaus. Kipai surinko būtent Adrianas Peinas. Gintautas Matulis, pagavimas, metimas ir vieno. Suranda Millerį Lekūnas, Milleris prieš Oreliką iki galo, sudėtingas ir taiklus rezultatas. Tačiau ir Maldūnas ir Gagičius šį vakarą dominuoja prieš Uteniškius. Tas lapas, Velininkaitis. Milleriui numestas kamuolys, Milleris į baudos aikštelę. Ten per daug žmonių baudos aikštelėje, blogas sprendimas. Kaip jis sprendžia viską, Patrikas. Ir kad negalėtų oponentas pasimti kamulio. Gustys nesugebėjo to padaryti. Žaidėjai. Rungtynės, kuriuose gynybos daug nėra, treneriam tai nepatinka, bet žiūrova! Čia taisyklės. Nu, Taneris Laisneris, beje, kol kas nepataikė nei vieno tritaškio šiame sezone, nors buvo pirktas kaip... Gali tikėtis solidaus centro, pagaliau. Gal. Milleris, vieno! Ojojoj, gražu. Milleris. Gecevičiaus 2 prieš 2 su Norbertu Giga. Ir gražiai įmeta kamuolį Patrikui Milleriui Gecevičius. Kaip įdama sudėtingą metimą, Patrikas Milleris stoja Juve į pozicinį puolimą. Roko Guščio puikus perdavimas Patrikui Milleriui. Arvidas. Ir čia skirtumas jau nebekeliantis abejonių likus 200 sekundžių. Adriano Peino dėjimu. Nelietuviškai pasinaus su barankai žaidžia kol kas. Milleris po driblingo ir toliau Patrikas Milleris. Minėjai Vaidai prieš rungtynes, jog labai ilgai nežaidė Utenos Uniclub Casino Juventus. Kaip manai, ar tai gali turėti įtakos tam, kad antroje rungtynių pusėje išsi... Milleris prieš Leisnerį iš toli niekaip nemeta ir... Reikia jau trumpinti atakas, jau vei Milleris pataiko. Šalia buvo aukštyčia. Kuris yra labai pažeidžiamas pikinrolo gynyboje, kai reikia gintis virš varžovų derinį 2 prieš 2 ir tai labai pasiteisina. Išplečia aikštelę, daugiau tų opcijų atsiranda žalgiriečiams puolime. Nu čia Patrikas apsunkinti Juvės situaciją, Peinas išmuša kamuolį ir su juo Juventus Milleris iki galo taškai. Na, Milleris. Kai didelė ranka, kaip teniso kamuoliuką paėmė krepšinio kamuolį rankas, Patrikas.